Vostok Europe. Patikrinta Dakare. Eglės sanatorija. Ir gyvenimas vėl mielas. Su jumis laida Pagaliau savaitgalis. Šiandieną keliausime mineralinio vandens maršrutu ir lankysimės Birštone. O mano laidos heroja visiems gerai pažįstama dainininkė Liveta Kazlauskienė. Birštonas nuo seno garsėja mineraliniu vandeniu ir Nemuno kilpomis. Vos tik atvykę į šį kurortą, svečiai visuomet teiraujasi to paties, kur tos Nemuno kilpos ir kur tas mineralinis vanduo. Todėl ir Goda savo kelionę pradeda nuo Nemuno kilpų apžvalgos. Savaitgalio kelionę pradėsime nuo Birštono bokšto. Į jį kopti reikės apie 7 minutes. Bet patikėkite manim, nespėsite pavarti. Yra net 6 apžvalgos aikštelės. Jums reikės užlipti tik 300 laiptelių į 45 metrų aukštį. Bet bus verta, nes atsivers nuostabus Nemuno kilpų vaizdai. Keliaujam. Sportuoti savaitgaliais yra labai sveika. Ant Škėvonių gubrio, šalia Birštono iškilęs Naujutėlaitis, aukščiausias Lietuvoje Birštono apžvalgos bokštas. Tik čia išvysite garsiąsias Nemuno kilpas ir kraštovaizdžio įvairovę. Bokšto metalinė konstrukcija, apvilkta maumedžio plokštėmis su ažūriniu stogeliu, primena senųjų medinių pilių bokštų formą ir siejasi su vėlyvesne bažnyčių varpinių architektūra. Pasigrožėjus žada atimančiais vaizdais, Goda keliauja į mineralinių šaltinių miestą Birštoną. Ar žinojote, kad Birštono pavadinimas yra kilęs iš vokiško išsireiškimo Birštan, vietovėje prie druskingų šaltinių? Taip Birštonas buvo pavadintas 14 amžiuje Vygando Marburgiečio naujojoje Prūsijos kronikoje, kai maršalas Kūnas von Hattensteinas žygių Lietuvą metu dalį kariuomenės nukreipė Birštonui pulti. Įdomu ir tai, kad Birštone nėra gėlo vandens. Visas vanduo trykštantis iš žemių yra mineralinis. Todėl mineralinį vandenį birštoniškiai ne tik geria ir naudoja įvairiausiams procedūroms, bet ir juo kvepuoja. Keliauti po Birštoną galime įvairiais būdais. Goda pasirinko mineralinio vandens maršrutą ir bandys aplankyti kuo daugiau vietų bei išragauti kuo daugiau mineralinio vandens. Birštono kurorte Vytauto parke pradėjo veikti naujas mineralinio vandens paviljonas Birutės vila. Čia galite mėgautis mineralinių baseinų fontanais ir netgi vandens garinimo sieną. Naujose sveikatingumo namuose visi norintys gali kvepuoti mineraliniu vandeniu prisotintu oru, gerti sveiką žolelių arbatą, užsiminėti sporto ar netgi jogą. Taip pat, kas yra labai svarbu, visus metus čia galite lankytis visiškai nemokamai. Naujasis paviljonas Birutės vila yra uždaras, todėl artėjant šaltajam sezonui turime puikių naujienų. Jį lankyti galite ištisus metus. Goda palsėjus ir pakvepavus mineralinio vandens garais, toliau keliauja mineralinio vandens maršrutu tiesiai geltonąją biuvetę. Žodis biuvetė yra kilęs iš prancūzų kalbos. Tai statinys ant mineralinio vandens šaltinių, iš kurių yra imamas ir geriamas vanduo. Dar 19 amžiuje Birštone ant visų mineralinio vandens šaltinių buvo pristatyti rentiniai ir stogeliai. Čia lankosi miestelėnai ir miesto svečiai. Atlaikiusi antrąjį pasaulinį karą ir kurorto pakilimus bei nuosmukius, keičiantis epochoms, ši biuvetė tebėra vienas iš Birštono simbolių ir viena iš populiariausių vietų fotografuotis. Jeigu esate šalia geltonosios biuvetės, būtinai aplankykit Kneipo sodą ir išmėginkite Kneipo terapiją, kurios metu mineralinį vandenį galėsite pajusti visu kūnu. Esame Kneipo sode, čia yra sveikatingumo takas, kuriuo aš žadu pasivaikščioti, atgaivinti savo sielą, savo kūną, pasistiprinti ir turėti tobulą pėdų masažą. Metodikos esmė – 5 sveikatinimo elementai – subalansuota mityba, vandens terapija, vaistažolių terapija, judėjimas ir harmonija. Griname ore įrengtame takelyje visi norintys basomis kojomis eina akmenimis grįstų taku, kuriame kas pusantro metro keičiasi paviršiaus danga.
nuo švelnaus smėlio, įvairaus dydžio akmenų, iki eglių šakų ir net kankorėžių. Na, masažas toks iš stipresnių, galėčiau pastebėti. Bet eiti neskubant ir jausti kiekvieną pėdų linkį yra tikras malonumas. Na va, keliauju per stiklus ir visiškai neskauda. Bet nebūčiau aš ekstremalė, viską išbandyti reikia. O šią procedūrą vainikuoja rankų iki alkūnių nardinimas mineralinio vandens baseine. Na va ir galutinis taškas mineralinio vandens vone rankoms. Dar to nesu girdėjusi, nieko nelaukiu, merkiu rankas. Gerai, kad mano laikrodukas nebijo vandens. Undinėlė būsiu. Rankas reikia iki alkūnių panardinti į mineralinį vandenį ir iškvėpus palaikyti apie 30 sekundžių. Gerai, kad automobilis yra antrieji mano namai, ko aš ten tik neturiu. Pasinaudosiu poilsio sekundę ir pasikeisiu savo laikroduko dirželį, nes vis dėlto sušlapau. Goda visą vasarą džiaugiasi teisingu laikrodžio pasirinkimu, su kuriuo gali nesukti galvos. Tuo pačiu metu ir maudytis, ir vos už kelių minučių sėdėti jaukioje kavinukėje ar restorane. Goda tęsia savo kelionę mineralinio vandens maršrutu ir keliauja į dar vieną biuvietę. Čia yra versminė, joje teka vanduo iš 270 metrų gylio versmės gręžinio. Šito pilko pastato viduje yra nuostabus marmuro vaizdai ir žalvario dekoras, o stiklus puošia vitražai. Pastatas yra pastatytas 1975 metais kartu su versmės sanatorijos kompleksu. Užsukę čia ir paragavę mineralinio vandens per 15 minučių tikrai atgausite jėgas ir pasisveikatinsite. Atėjo metas pasižvalgyti po kitas Birštono vietas. Siūlome palikti istorinį centrą ir Nemuno krantine pėstute keliauti iki dar vieno mineralinio vandens maršruto taško – miesto centrinio parko, kuriame rasite mineralinio vandens garinimo bokštą Druskupį. Bokštas nuolatos garina mineralinį vandenį ir aplink save 50-80 metrų spinduliu sukuria jūrinį klimatą. Goda šalia Druskupio paskyrė pasimatymą Livetai ir Petrui Kazlauskams. Liveta ir Petras Kazlauskai, viena garsiausių lietuviškos estrados porų, jau kelis dešimtmečius džiugina savo klausytojus, o šiais metais Liveta savo gerbėjus pamalonina ne tik dainomis, bet ir gėlėmis. Garsi atlikėja ėmėsi gėlių puokščių amato, kuris jai suteikia ir ramybės akimirkų, ir didelį malonumą. Na ką, vasara baigėsi, kaip jūs jas praleidot? Keletą koncertų. Ne kažkas daug, visiškai taip ramiai, darbavomės sode, auginau gėles, dariau iš abrikosų uogienės. Skanės labai. Bežiuojam steigmenos puokštės, kadangi dabar dar darau ir dirbtinų gėlių puokštės ir dar važiuojame kaip steigmena Petras akordionu, aš su savo gėlių puokšte, kuri prikvėpinta. Ir kadangi vaikai iš Airijos, Danijos, Švedijos, iš viso pasaulio negali dabar įvairiom sąlygom, kaip pasakys, suklošius tokiai situacijai, pasveikinti savo tėvų, tai mus pakviečia randamus ir mes lekiam pas tėvelius su akordionu. Jūsų poilsis dažniausiai būna aktyvus ar toksai pasyvus? Mes dažnai važiuojam į Birštoną pasivaikščioti, pasimam savo augintinę Belutę ir paimu savo paspirtuką baltą ir važinėjomis. Birštonas mums patinka, toksai kaip relakso miestelis, labai gražus, tvarkingas, švarus, pasipuošęs. Ir su savo tokiom relakso zonom prie Nemuno pasivaikščioti labai smagu ir žmonės geri. Tokie ramus, tarkim, mėgstam labiau pasyvų poilsį. Mes lekiam pailsėti, kad ir į Lenkiją važiuojam, radom tokį Gižicką. Ežeras gražiausias, jachtos, daug aplinkui tvarkingai, visi su irgi saugintiniais ir kavinukiai gali vyno taurę pagurkšnoti ir niekur tų girtų nesivolioja. O pas mus kažkaip viskas perspaustai, nenormaliai, kažkokie mes tokie įsitempę. Čia yra politikam strėlės. Jūs esat
Jūs reikia visus varyti iš ten, reikia naujų idėjų, naujų žmonių, visi užsisėdėję, dabar bus nauji rinkimai, nerinkit senų pirdylų, varykit jos povelnių. Ir prigalvojau visokių nesąmonių, netinka kas nors, nepatinka, varykit į tą verygą į visus kitus, daugiau nerinkit, apsaugok viešpatį. Vostok Europe, patikrinta Dakare. Eglės sanatorija ir gyvenimas vėl mielas. Vostok Europe, patikrinta Dakare. Eglės sanatorija ir gyvenimas vėl mielas. Visai šalia Druskupio įsikūrusi Eglės sanatorija, kurioje Goda dažnai apsilanko su savo vaikais ir draugėmis. Šiandien Goda sveikai praleisti savaitgalį kviečia Livetą ir Petrą Kazlauskus. Dauguma sanatorijos lankytojų čia atvyksta dėl puikaus baseino ir pirčių komplekso. Net trys skirtingi gėlo ir mineralinio vandens baseinai surinktomis povandeninėmis masažinėmis srovėmis, sukūrinėmis ir vertikaliomis voniomis. O pirčių zonoje galima mėgautis net 8 skirtingomis pirtimis. Įvairių temperatūrų garinė pirtimi, infraraudonųjų spindulių pirtimi, įvairių temperatūrų ir drėgnumo saunomis, Himalajų druskos pirtimi, hamamų bei ledo kambariu. O vaikų laukia vaikų baseinas. Tikriausiai niekam nepaslaptis ir jums, Liveta, ir jums, Petrai, kad Eglės sanatorija Birštone yra viena lankomiausių vietų čia. Čia galite pailsėti ne tik po darbo dienos, savaitgalį, ar net savaitę praleisti sveikai, sportuojant, sveikatinantis ir negi mėgojantis sveikų maistų gerai leisti laiką. Nuostabi. Eglės sanatorijoje viskas puikiai apgalvota ir pritaikyta šeimoms su vaikais. Sveikas maistas, mineralinio vandens procedūros, sanatorija turi ir unikalių procedūrų, viena jų – gintaro spa. Tai unikalių procedūrų visuma, kuri padeda per milijonus metų sukauptą gintaro energiją panaudoti žmogaus sveikatos stiprinimui. Gintaru inkrustuota infraraudonųjų spindulių pirtis, ypatingas masažo su gintariniu aliejumi bei gintaro dulkėmis ritualas – atliekamas ant Baltijos jūros gintaru inkrustuoto masažo stalo, o geriamas gintaro vanduo – tai skirtinės sveikatinimo procedūros, kurios ne tik atpalaiduoja, bet ir stiprina imuninę organizmo sistemą. Jaukiai įsitaisėme su Liveta Eglės sanatorijoje gintaro spa, gersime vandenėlį ir moteriškai kalbėsimės. Aš kaip moteris negaliu Liveta nepaklausti, kur jūsų grožio paslaptis? Jūs visada tokia jaunatviška, graži, pasitempusi. Gal sakyčiau pirmiausiai, ačiū tėtė, ačiū mamai. Gyvenimo būdas, žmonės sutinka mus gatvėje, mes turim pasitempti, turim atrodyti gražiai, nes žmonės nori mus matyti tokias. Reikia prisižiūrėti, nori, nenori. Daug dirbančiam žmogui prie aktyvios veiklos reikia ir poilsio. Jeigu nepailsėsi, nieko nebus. Kaip jūsų, Petru, šitiek metų laimingi gyvenate santokoje? Pas mus yra tokia tvarka. Jeigu mūdų susipykstam, nu mes aišku susipykstam taip, kaip ir kiekvienoje šeimoje visko būna. Ir neturi teisės antroji pusė išvažiuoti iš namų. Išvažiuosi ir sako, paskutinį kartą duris uždarai. Teisingai, iš tikrųjų, galbūt labai gera taisyklė. Net karšta pasidaro.
Dabar visi bijo, sakys, Gos Petrelis, sakys, Dieve, vargšas Petras, kokia turi žmoną. Iš tikrųjų, tai yra labai gera taisyklė, nes pykčio metu labai paprasta trenkti durim ir išeiti, o vis dėlto išbūti tą momentą yra sveikinga. Reikia ieškoti sprendimo, reikia kalbėtis, kas atsitiko. Tai pasikalbėkime, aš tada taip nedarysiu ir tu taip nesielk, kad taip aš tau nepadaryčiau, arba tu man, kad nesielk, kad manęs nespausk į kampą, nes šitoj vietoje aš diskomfortą jaučiu, arba kuklinos, arba aš pavyzdžiui daug metų labai kuklinausi daug ko, aš pavyzdžiui, kaip moteris vadrasios, tarkim, gali ten prieš savo vyro nogą praeiti per kambarį viską. Laisvai žmonės gyvena ir jie pripratę prie visko. O aš kuklinuosi, aš pavyzdžiui, net vyro kuklinuosi paprašyti, kad man ateitų į vonę, nutrintų nugarą. Tarkim, man reikėjo padėti apsirengti, kai aš susirgau, kai man labai stipriai laužė kaulus, kai tą erkę įkando ir viską. Ir aš labai pergyvenau dėl to, kad mano vyras turi mane rengti. Nu, ateis tas laikas, kuo toliau tas, ir aš labai dėl to jaudinuosi ir aš mėliau gal jam padėčiau, negu kad man. Sakykite, Petras yra pavydus, turėdamas šalia savęs tokią gražią moterį ir jis jūs kontroliuoja. Tiek daug metų mes esame kartu, tai vat tą jo pavydą, tą tokį jaučiu jo kūno kalboje pamatau, nes taip jisai neparodo. Mes tiek daug metų esam kartu, jau vienas kitą pažįstam gerai ir vat šiemet rugsėjo mėnesį sukanka, labai įdomiai sutampa va, mūsų gimtadienyje, aš esu gimusi rugsėjo 20, Petras rugsėjo 21. Šiemet Petrui sueina mano gimimo metai 64, 64, o man 56 jo gimimo metai. Tai čia kažkokia skaičių magija gaunasi, tikrai. Stengiamės mes vienas kitu pasitikėti, sako, negali aklai. Taip, aklai nereikia pasitikėti niekada ir niekuo. Aš esu labai konkreti, aš pati gyvenu tvarkingai, sąžiningai ir aš noriu, kad su manim taip elgtųsi. Aš truputėlį esu despotė moteris. Aš noriu, kad man atsiskaitytų, aš noriu žinoti, kur jisai buvo, aš noriu kontroliuoti finansinius dalykus, aš kontroliuoju padėtį. Ir jeigu aš negaliu to daryti, man yra blogai. O Petras priprato prie manęs tokios ir jam taip gerai. Nes man taip, kaip paskui, nežinau ir kiek gerai, nu jeigu per tiek metų nepabėgo, tai gal ir... Gerai ir vadinasi, jaučiasi saugiai su jumis. Nu vat, aš irgi jaučiuosi šalia jo saugi, atsikračiusi nemažai gyvenime savo kompleksų, kuriuos turėjau. Ir man jisai kaip moteriai leidžia atsiskleisti. Jis leidžia man viską daryti, jis palaiko mano idėjas, va, kad ir tą puokščių darimą, tą. Juk aš į sceną išėjau ir jis manim pasitikėjo, aš nebaigus jokių mokslų muzikinių, aš nei vienos natos nepažįstu, iš muzikos pamokų pabėgdavau, negalvojau, kad tai susiklosis gyvenimas, bet visą laiką svajojau turėti vyrą muzikantą. Sakykit, kokia jūs buvote mama, kai auginote Ingridą? Jūs griežta buvot ar tokia leisdavot jai rinktis savo gyvenimo kelią, savo sprendimus savarankiškai priiminėti? Gal aš buvau savo dukrai tokia reikli mama, kada mes staigiai pradėjom populiarėti ir mus pradėjo gatvėje pažinoti žmonės, reikėjo Ingridai išaiškinti kaip vaikui, kad jai bus negalima daug, kas galima kitiem vaikam. Kad jinai turi visą laiką būti, kaip pasakyti, susitvarkius tvarkinga, kad jinai negali taip elgtis, kaip kiti vaikai elgiasi, ar ten skriausti kažko negali, ar kažkaip tai, vat, nu, kad jai yra jau dabar atsakomybė ir už tėvų žinomumą. Bet kas liečia, kaip mamos ten vaikus verčia valgyti, kad verčia eiti mokintis arba dar ką nors, nieko niekada neverčiau, niekada. Džiaugiuosi, kad laikai keičiasi, kad tas populiarumas jau dabar šiek tiek kitaip yra suprantamas. Anksčiau būdavo televizijos žmogus labai sudėvinamas, jeigu taip galima pasakyti. Nebuvo žurnalistam galima rašyti nieko blogo. Taip. Jeigu buvo rubrika apie kriminalinį, tai ten ir kriminaliniai. O jeigu ateina žurnalistas pas žmogų į namus, pas dainininkus, o kaip pas mus atvažiuodavo, tai netgi gal ir tu norėdavai, ką nors ten pasakyti ant Petro užvaryti.
Negalėtų. Viskas būdavo išbraukta, ne jokių. Tu esi šito konteksto žmogus, atėjo žurnalistas apie tave parašyti gerai, tai tu neišmaldausi, kad apie tave blogai parašytų. Ačiū, Liveta, už šiltą pokalbį, už jūsų išmintį, už jūsų grožį, už jūsų patirtis. Tikrai labai smagu buvo prisiliesti prie jūsų gyvenimo ir jūsų istorijos. Ačiū tau ir tau, mėla Goda, linkiu visą ko geriausio, kad viskas, kas geriausia, kad tiesiog būtų tavo namuose. Tu esi nuostabas žmogus. Ačiū. Už tai vandeną. Arbatėlės. Goda atsisveikina su Liveta ir Petru ir keliauja į Monetų kalyklos internetinę svetainę, nes artėja šaltasis metų laikotarpis, norisi palepinti ne tik savo artimuosius, bet ir save. Praeitoje laidoje rinkausi medalius ir sėkmės amuletus, o šiandieną aš noriu pasipuošti. Renkuosi savo pakabuką ir žiedelį. Tekau jau jį matuotis, tad bus daug paprasčiau išsirinkti. Galime rinktis ne tik auksinius, sidabrinius papuošalus, bet ir porcelianinius. Tai yra puiki dovanos idėja. Norisi visada padovanoti kažką tai ypatingo savo mylimam ar artimam žmogui. Yra papuošalų ir medalionų vaikams. Jeigu keliaujate į krikštynas, būtų labai gražu, jeigu vaikeliui padovanotumėte medalioną su angeliuku. Gimtadienio proga puikiai tiks medalioną su adelė ar karvytė. Kas mane stebina, jog kainos tikrai yra visiems priimtinos. Džiaugiuosi, jog šiais laikais viskas taip paprasta. Turint kompiuterį ar planšetę ar netgi mobilų telefoną, galime užeiti į internetinę parduotuvę, keliais paspaudimais išsirinkti savo norimą amuletą ar papuošalą, ar netgi medalioną jį užsisakyti ir džiaugtis gražią dovaną ar tiesiog papuošalų sau. Ačiū, mėly žiūrovai, už praleistą vasarą su mūsų laida Pagaliau savaitgalis. Tikiuosi, jūs, kaip ir aš, atradote Lietuvą iš naujo, susipažinote su įdomiamis vietomis, jų istorija ir pasisėmėte gerų emocijų. Tikiuosi, ištarus frazę Pagaliau savaitgalis, jūs toliau keliausite ir mėgausitės laiku Lietuvoje. Vostok Europe. Patikrinta Dakare. Eglės sanatorija. Ir gyvenimas vėl mielas.